Ekspertai pataria. Sveiki, žinių radijo klausytojai, ekspertai pataria laidą eteryje, Darius Matas prie mikrofono. Nuolatinis naktinis persivalgymas, nesąmoningas didelio maisto kiekio suvartojimas, dėl kurio kaltas ne fiziologinis alkis, bet jausmai. Tai emocinio valgymo simptomai. Kokių veiksmų reikėtų imtis? Pokalbį su valgymo sutrikimų centro klinikinė psichologė Veronika Mudėnaitė Savickienė. Sveiki. Ar aš teisus? Čia taip pristačiau, kad štai tokie požymiai gali būti simptomai emocinio valgymo. Kas apskritai yra emocinis valgymas? Kaip tai apibrėžti? Manau, kad taip, iš dalies kartais galim atpažinti, ar ne, ar savyje, ar kiti žmonės gali atpažinti, kad staiga, na, suvalgiau labai didelį maisto kiekį, ar ne, ir paklausti savęs, okei, tai kas atsitiko, galbūt ar mano gyvenime, kad aš imu persivalgyti vakarais. Ar tie persivalgymai dažnėja, ar yra kažkoks didelis persivalgymo priepolis, ką tai pasako, ar ne? Ir galima grįžti atgal kažkaip retrospektyviai ir atrasti, galbūt yra kažkokie įtampą keliantys veiksniai mano gyvenime. Ar tai yra kažkas, dėl ko reikėtų jaudintis, ar tai yra vienas iš valgymo sutrikimų, ar tai yra na, kažkas kita? Aš manau, jeigu tai atsitiko vieną kartą ar ne, tai galima tiesiog, na, tokią savirefleksiją užsiimti ir grįžti atgal ir pasianalizuoti save, kas atsitiko ar ne, ar kažkokią tuštumą noriu užpildyti savo gyvenime, ar nusiraminti per maistą, nes patiriu įtampą. Bet jeigu tai kartojasi ar ne, ir tai tampa, na, pagrindiniu ar galbūt vieninteliu būdu reguliuoti savo jausmus, emocijas, juos slopinti galbūt, kažkur užvalgyti maistu, tada aš jau kelčiau klausimą, ar ne, ar tai tikrai yra konstruktyvu taip tvarkyti su savo išgyvenimais. Ar tik neigiamas emocijas esame linkę suvalgyti? Geras klausimas. Galėčiau pafantazuot, kad, na taip, kartais ir, na, teigiami jausmai gali labai sužadinti, įjaudrinti tiek, kad ar nesunku nusiraminti kažkaip ir grįžti į savo, na, pusiausvyros būseną, ar ne. Tai aš kelčiau prielaidą, kad turbūt kartais galima ir teigiamus jausmus imti suvalgyti, nuraminti maistu. Prisimenu, kai galvojau apie šios laidos temą, su kolegė kalbėjomės, kolegė sako, na bet, o kokia čia bėda, juk čia yra savęs palepinimas, grįžti po sunkios darbo dienos ir jau būni nusipirkęs, nežinau, ledų kilogramo, kuri jau laukia, nesulaukia, kada galėsi sudoroti. Iš tikrųjų, kaip čia atskirti, čia mes save lepinam, ar vis tik mes, na, savo žalą kažkokią darom? Turbūt pasikartosiu, ar ne, kad, na, kuo labiau brandus emociškai žmogus, tuo jisai tų, na, emocinio reguliavimo mechanizmų turi labai įvairių, nežinau, sporto salė, piešimas, rašymas, skaitimas, ar ne. Kuo jis labiau mažus, mažiau, kuo jis labiau mažiau brandus, ar ne, jo tos įveikos strategijos labai siaurėja ir tampa tokios nelankščios, ar ne. Tai jeigu aš vien tik tai nusiraminu valgydamas, tai tada kyla klausimas, ar tai tikrai yra naudinga. Kas sukelia tą emocinį alkį? Turbūt priežasčių yra labai daug, bet aš visgi linkusi galbūt atkreipti į kelis dalykus dėmesį. Tai viena mūsų ankstyvosios patirtis, tai yra kaip mes, būdami vaikai ar kūdikiai, išmokome reguliuoti savo jausmus, juos pažinti savyje, kitose ir mokytis, ką su jais galima daryti, kokia jų funkcija. Tai yra ankstyvosios patirtis ir antras, kas šiuo metu mūsų gyvenime vyksta. Ar tai yra didelė įtampa ir kaip mes su ja tvarkomės, su įvairiais išgyvenimais, nemaloniais jausmais. Ar galima, na, tokius dalykus, kurie kyla dar iš pat vaikystės, na, kažkaip suvaldyti jau vėlesniame amžiuje? Na, jeigu remtis neurobiologais, ar ne, ką jie sako, kad, na, mūsų smegenys plastiškos praktiškai visą gyvenimą, tai aš manau, viltis išlieka. Ir niekada nėra vėlu perdirbti ir iš naujo išmokti kitokių strategijų, kitokių būdų. Aš nesakau, kad tai yra lengva, bet tai, aš manau, yra įmanoma. Aš taip įsivaizduoju, klausytojai mūsų klauso ir galbūt nėra jums iki galo aišku, na, persivalgymas persivalgymų irgi nėra lygu. Kur yra ta, na, riba arba kažkokios ribos, kuomet jau reikėtų mūsų tik susimastyti? Kas tas persivalgymas yra, koks, nežinau, kiekio gal mes ir neįvardysim, bet vėlgi gal kažkaip galime apibrėžti. Jeigu apie kiekį, tai vis tiek jis turėtų viršyti, na, keletą kartų, ar ne, tokios, na, tarkim, įprastos porcijos per dieną.
Tai tie kiekiai tikrai gali būti dideli ir galvočiau apie dažnumą, ar ne, kaip dažnai ir ar visą laiką, jeigu man kyla kažkokie nemalonūs jausmai, įtampa ar darbe, ar santykiuose, aš visą laiką puolu, ar ne, tai tvarkytis per maistą. Santykio problemas, darbines ar kitokias įtampas, išgyvenimus, pokyčius. Kas dažniausiai, kenčia nuo tokio emocinio valgymo? Ar yra galima išskirti kažkokias socialinės grupės, ar vyrai, ar moteris, ar kažkokių profesijų žmonės? Na, nepaslaptis, kad iš tikrųjų, na, taip procentaliai kažkaip daugiau kreipiasi moterų. Aišku, galima galvoti, kodėl taip yra, ar ne? Ar moteris tiesiog linkusios dažniau kreiptis, ar vyrai tą kažkokį tai destruktyvią strategiją reguliuoti jausmus naudoja kažkokią kitokią, pavyzdžiui, perdėtą sportavimą, o gal persidirbimą, o gal alkoholio vartojimą. O priežastis, kaip prie to prieinama, na, aš vėl grįžčiau prie tų ir ankstyvųjų patirčių. Kaip vaikas išmoko pažinti savo jausmus ir reguliuoti, ar jis išmoko, kad reikia juos slopinti, neigti, kad jausmai galbūt kažkaip kenkia, galbūt susilaukia bausmių, jeigu aš jaučiuosi liūdnas ar piktas, galbūt mane atstūmė, jeigu aš jaučiausi kažkaip nerimastingas ar supykęs, ar kažkaip tėvai pagrasindavo, kad paliks mane, nemylės. Tai tokios ar ne patirtys, jeigu jos yra nuolatinės, jos kaip ir, na, pastumėja kažkur tuos jausmus pakasti giliau. Ir tada norisi galbūt ir maistu juos užvalgyti, ar slopinti, ar spręsti problemas per maistą. Tačiau gal čia nieko nėra bloga. Žmogus galvoja, na, vieni geria, kiti vartoja kažkokias kitas medžiagas, kiti dar kažkaip, na, save destruktyviai kažkur realizuoja. Na, o čia maistas, regis toks pakankamai visiškai nepavojingas, saugus būdas. Na, ką, gerai, suvalgiau daugiau negu kad reikėjo, bet jau gal nieko bloga. Na, turbūt ta tokia, ar ne, liaudiškas pasakymas, kad viskame svarbiausias saikas, ar ne, kaip ir tas alkoholis. Kiek mes ir kaip dažnai vartojam, tai taip ir su to persivalgymu arba maisto ribojimu, kada jis ar ne tampa žalingu, o kada jis yra tiesiog, na, vieną kartą, nežinau, kalėdos, kūčios ar ne, šventės keli kartai per metus, o kada tai yra kasdienybė, ar keletą kartų per savaitę, o gal keletą kartų per dieną. Ir ko gero tos emocijos, jos, na, tikrai tam kartui gal šiek tiek yra užslopinusios, jos niekur nedingsta. Tas tiesa, iš tikrųjų tie jausmai, jie taip užblokuojami per maisto ribojimą arba persivalgymą arba kitus kompensacijas, kaip tarkim šalinimą maisto ar ne, bet jos kaupiasi. Jos kaupiasi, kaupiasi ir jos tikrai ieško tada būdo, kaip pasireikšti, kaip realizuoti save. Tai atsiranda ir tam tikri psichosomatiniai simptomai, o gali ir toliau vėl atsirasti dar didesni persivalgymai ar ne, nes jos kažkur tai veržiasi ar ne, tie jausmai. Kaip aš sakau, mūsų psichika yra, na, kaip veikia tvermės dėsniais. Niekas iš niekur be nieko neatsiranda, bet ir niekas niekur be nieko nedingsta, ar ne? Mūsų kūnas ir psichika, na, turi tam tikras ribas ir tam tikrą talpą. Tai jeigu mes ten kaupiam, kaupiam, slopinam, blokuojam, na, vieną dieną, tai kažkaip tai sprogsta kažkokiais būdais. Aš klausytojams primenu, šiandien laidoje ekspertai pataria, kalbame apie emocinį valgymą, kuomet kartais visiškai nesąmoningai suvartojame didelį maisto kiekį ir tokiu būdu bandoma slopinti savo emocijas. Apie tai kalbame su valgymo sutrikimų centro klinikine psichologe Veronika Mudėnaite Savickiene. Padarykime trumpą pertrauką laidoje ir pratęsime pokalbį jau visai netrukus. Ekspertai pataria. Tęsime pokalbį. Šiandien ekspertai pataria laidoje kalbame apie valgymo sutrikimą, vadinamą emociniu valgymu, kuomet savo emocijas, dažniausiai neigiamas, imame slopinti besaikių, kartais ir nesąmoningų didelio kiekio maisto vartojimu. O apie tai kalbame su valgymo sutrikimų centro klinikine psichologe Veronika Mudėnaite Savickiene. Pagrindinis klausimas. Kaip atpažinti? Iš tikrųjų esu alkanas, fiziologiškai esu alkanas, ar vis tik tai yra mano emocinis alkis, kuris mane dabar verčia suvalgyti žymiai daugiau, kelis kartus daugiau maisto, negu reikėtų? Aš manau, kai esi turbūt tiesiog alkanas fiziologiškai, ar ne, tu pasisotini savo įprastą maisto porciją ir jautiesi ar nepasitenkinęs. O galbūt jeigu
suvalgai ir vis tiek atrodo jauti tuštumą, kažkokį neužpildomą alkį ir norisi vis valgyti ir sunku sustoti, arba priešingai, atrodo, negali nieko paimti į burną, na, tarkim, nerimauji, pat ir didelį įtampą ir nevalgai galbūt dieną, galbūt dvi, ar ne, tai jau tada sunerimčiau. Kitaip tariant, maisto nevartojimas, jis irgi yra emocinis valgymas. Kaip iš vienos pusės, tai ir fiziologiškai kartais nuo didelės įtampos ar streso ar nemalonių išgyvenimo ar jausmų. Na, tiesiog atrodo, nu, sustojo skrandis, ar ne, tokia psichosomatinė reakcija. Negaliu paimti maisto į burną. O gal net pykina mane nuo tam tikrų išgyvenimų. Ką daryti? Kaip su tokia problema gyvenime reikėtų dorotis? Kažkiek pasikartosiu, kažkiek ir pasipildysiu, tai, na, pirmiausia, pasistengti atpažinti, ar ne, kad, nu, tarkim, per didelės porcijas valgau, per dažnai persivalgau ir pavalgęs vis tiek nejaučiu sotumo ir atrodo vis tiek noriu kažką kimšti į save, nuraminti, galbūt atsipalaiduoti, galbūt tiesiog užsimiršti valgydamas apie savo nemalonius išgyvenimus tuo metu. Ir kelčiau pirmiausia tokį, na, savo klausimą, tai grįžti atgal ir permastyti, kas įvyko šiandien vakar, galbūt per praėjusią savaitę, kas pasikeitė mano gyvenime, kaip aš jaučiausi, ką išgyvenau, kokie įvykiai buvo, galbūt kažkokie žmonės buvo, į ką aš taip sureagavau, ar ne, na, tarkim, kažkoks galbūt įvyko pokytis, mane paaukštino darbe, galbūt aš pakeičiau darbą, galbūt atleido mane iš darbo, galbūt su kažkuo išsiskyriau, ar kažko netekau, ar ne, ir žiūriu, kad jau po kažkurio laiko imu, pavyzdžiui, na, persivalgyti vakarais ir laukiu jau to vakaro, kada keletą valandų prileisiu prie televizoriaus, valgydamas ir taip ramindamas save, slopindamas jausmus ar užpildydamas kažkokią tuštumą ar ne, o gal tiesiog bandydamas užsimiršti nuo visų nemalonių išgyvenimų. O kas, ką daryti, jeigu tai tampa kiekvieną dieną? Žmogus dirba 14 valandų, visą dieną būna gyvas praktiškai tą mintimi, kad grįž namo ir savo kaip atpilda tada jau 3 valandas padovanos krūvą visokio maisto. Ta. Ir tokiu būdu tada funkcionuoja pilnai darbe. Kas tada daryti? Tai tampa įpročių kažkokio. Ar ne? Kasdienybė. Na taip, prieš tai minėjau, ar ne, kad jeigu tai atsitiko vieną kartą ir sugrįžus retrospektyviai atgal ir permašius, kas vyksta ir ką aš su tuo darau, ar ne, tai padėtų, ar ne, kažkaip atsistatyti, tai gerai, bet jeigu tai kartojasi, galbūt tai vyksta iš vis automatiškai ir aš net nesusieju, ar ne, kad tarkim darbe patiriu įtampą ir vakare persivalgau, man atrodo, atskiri kažkokie dalykai. Ir visgi, jeigu pavyktų kažkaip atpažinti, kad čia kažkas negerai, ar ne, kažkokia kvepia galbūt destrukcija ar kažkokiu slopinimu ar netinkamu jausmų reguliavimu, galima bandyti kreiptis pagalbos į psichologą, į psichoterapeutą ir pasižiūrėti tą situaciją plačiau ir giliau. Kaip suprantu, būdų, kaip su savo emocijoms susidoroti, yra įvairių. Ar turite kokios patarimų, nežinau, kokios technikų, metodikų, kaip žmogus galbūt gali suvokęs, kad štai dabar ima geisti to maisto ne todėl, kad yra alkanas, bet dėl to, kad tiesiog, na, jaučiasi kažkaip ne taip, kaip norėtų jausis, jaučiasi blogai, nuliūdęs ar piktas. Kaip nukreipti dėmesį? Ką padaryti kitaip? Šiaip iš tikrųjų, ką sako tyrimai ir neurobiologiniai ir tai pirmiausias žingsnis yra į, na, tarkim, savęs reguliavimą konstruktyvų, tai yra pažinti savo jausmus ir gebėti juos įsivardinti. Na, kilo kažkoks impulsas ar ne, kažkoks mažytis jausmelis ar mintis ir mokytis atpažinti savo jausmus ir juos savo, na, įsivardinti. Tai yra pirmas žingsnis. Antra, kuo daugiau žinoti tų jausmų, tai yra, na, atspalvių, ar ne, jeigu pyktis, tai jo atspalviai galbūt įniršis, įsiutis, susierzinimas ir panašiai, tai tie atspalviai, niuansai, subtilybės irgi padeda pažinti save ir taip sureguliuoti ir užbėgti įvykiam už akių, tai yra, na, neveikti impulsyviai, pavyzdžiui, persivalgyti ir didina psichologinį atsparumą ilgalaikiai perspektyvoje. Be to, dar labai kas yra svarbu, pojūčiai kūne, kas dažnai yra ar ne, ir valgymo sutrikimo atveju tarsi kūnas atskirtas nuo galvos, ar ne, jausmus labai sunku susieti su kūnu, ar ne, kad, na, tarkim, padažnėjęs širdies ritmas, tai galbūt byloja apie nerimą, ar ne, okei, byloja apie nerimą, dėl ko aš nerimauju, ar ne, į ką aš sureagavau,
Tai yra pažinti savo jausmus, pojūčius, juos susieti, atskirti jausmus tarpusavyje, na, nesuplakti į krūvą, mokėti juos atskirti ir suprasti, į ką aš taip reaguoju. Tai čia yra tokie pirmi pagrindiniai žingsniai, kurie yra labai svarbus. Ir aš sakau, kad vat, na, toks pradžiamokslis gali būti multikas išvirkščias pasaulis. Ten labai gražiai atsklysta, ar ne? Kokią funkciją atlieka kiekvienas jausmas mūsų gyvenime ir kas atsitinka, jeigu mes kažkokį jausmą apleidžiam ir nustumėm į šalį. Na, o po to jau, kai pažįstam save, savo jausmus, bent truputį, tai tuos jausmus išreikšti ar kažkaip save nuraminti ar atitraukti dėmesį, na, yra aišku įvairių technikų. Kam kas patinka, galbūt piešimas, galbūt rašymas, pavyzdžiui, padeda kažkaip tuos jausmus padėti į popieriaus lapą ir suteikti jiem kažkokią materialią formą, įkūnyti, kas padeda įgyti distanciją jiem, dar kartą pasižiūrėti iš šalies, ką aš čia išgyvenu ir kažkaip tą perdirbti, ar ne, kas įvyko manyje, galbūt kažkaip perrašyti, galbūt iš naujo perskaityti po kurio laiko ir tai padeda įsisąmoninti savo tuos išgyvenimus, patyrimus. Na ir visi kiti tokie atrodytų, na, banalus patyrimai, ar ne, na, sporto salė, pasivaikščiojimas gamtoje ar kitos malonios veiklas, bendravimas su artimais. Kartais atrodo gal sudėtinga, jeigu aš atpažįstu, kad aš dabar jaučiu pyktį arba jaučiu kažkokį įsiūtį, netgi kaip nuo to prieiti prie popieriaus lapo ir nupiešti kokį nors piešinį. Na, čia sakau, nėra kažkokios taisyklės, kaip kas kam patinka. Vieniem gal rašymas, kitiem gal pokalbis su draugu ar kolega, kitam pasivaikščiojimas, trečiam, nežinau, dar kažkas, lankymasis pas psichologą. Ar vieną kartą, tarkim, na, ne vieną kartą, bet tarkim, vieną kartą jau susidūrus rimtai su emociniu valgymu, su tokiu sutrikimu, ar tai reiškia, kad žmogus, na, visą likusį gyvenimą turės, na, kažkaip, vėlgi į save, na, žiūrėti atidžiau, žiūrėti, kiek valgo, kada valgo, kodėl valgo, kodėl nevalgo, ar tai yra, na, vienkartinis dalykas iš to pasveikstama? Mhm. Aš manau, turbūt žiūrėčiau, kiek ilgai tas trunka, ar ne, kiek ilgai aš tas emocijas reguliuoju per maistą, ar tai yra vienas mėnuo, ar tai pusę metų, ar tai yra 10 metų, ar ne. Tai kaip ir neurobiologai sako, ar ne, kuo daugiau tu tuos neuroninius takus stiprini, tuo atšakų didėja, tuo tas neuronų kelias ar nestiprėja ir pasidaro galų galia automagistralė, ar ne, ir viskas vyksta automatu. Tai natūralu, kad tą automagistralę, ar ne, neuroninių takų perkasti ir pastatyti naują, tai yra suformuoti kitą įgūdį, na, tarkim, ne maistu reguliuoti emocijas, o kažkokiais brandesniais būdais, tai užtruks laiko ir pastangų, ir darbo, ar ne. Tai pirmiausia turbūt tai, o jeigu tai atsitiko vieną kartą ir sugebėjau kažkaip atpažinti ir suprasti ir įsisąmoninti, kas įvyko mano gyvenime ir kodėl aš persivalgiau ir nebegrįžti prie to, gali ir tai būti. Nenoriu skambėti kritiškai, bet kažkaip manau, kad reti atvejai, kuomet, ar ne, žmonės labai greit identifikuoja ir sugeba tai, na, kažkaip pakeisti teigiamą prasme. Ką vis tik, kuo rizikuoja žmonės, kurie, na, ignoruoja metai iš metų, galbūt dešimtmetį savo tokius įpročius, kuo jie rizikuoja, kas gręsia žmogui, na, išskyrus virsvarį, kuris, matyt, ko gero, toks, na, tik tai fizinis pokytis. Na, labai įvairių gali būti pasekmių iš tikrųjų. Jeigu ilgai ribojamas maistas, ar ne, ir badaujama, o gal net jis ir šalinamas kažkokiais būdais, be abejo, kad, na, yra įvairių somatinių net pasekmių. Tie patys elektrolitų balansas, kalcis kauluose ir taip toliau. Na, su nervinė anoreksija galima prieiti ir prie mirties. Kokios dar galėtų būti pasekmės? Na, manau, tai paveikia daug, kad tai paveikia ir santykius su aplinkiniais, santykius su artimaisiais, atsitraukimas, atsiribojimas, sunku netgi ir įsitraukti kažkokias kitas savo veiklas, mokslus, darbus, kartais gali ir na, sunku susikaupti, sutelkti dėmesį, atsirasti silpnumas, nuovargis. Tai žodžiu, tokios ir tarp asmeninės, ir somatinės, ir emocinės, na, tarkim, emocijų sviravimai gali atsirasti dideli, galbūt net ir kažkokie emociniai sutrikimai, nerimas, depresija, stiprus nerimas. Na, žodžiu, įvairi puokštė. Sunku net išvardinti. Čia bandau taip per trumpą laiką
kažką, ką atsimenu pasakyti, bet na, daug gali būti pasekmių. Na, iš esmės, bet kuriuo atveju tai nėra kažkoks švelnus sutrikimas ritmo, vis tik tai yra irgi rimta problema, su kuria reikia laiku kovoti ir na, pripažinti savo, ar ne, aš taip suprantu. Na taip, jeigu tai jau pasiekia ar ne sutrikimo diagnozės laipsnį, tai taip. Kuo mes ilgiau delsim, tuo gali ilgiau užtrukti tas gydymas. Kągi, mūsų laikas laidos visiškai išseko. Aš dėkuoju Jums, kad radote laiko ir atvykote pas mus šiandien studiją. Klausytojams priminsiu, kalbame su valgymo sutrikimų centro klinikinė psichologė Veronika Mudėnaitė Savickienė. Tai ačiū Jums labai. Ačiū. Dėkuoju visiems klausytojams, kurie buvote kartu su laida Ekspertai patarė. Aš Darius Matas su Jumis atsisveikinu jau iki greito ir prieš tai trumpai priminsiu, kad visus laidų įrašus taip pat galite rasti ir mūsų archyve tinklapyje žinių radijas.lt. Iki. Jūs klausotės žinių radijo.